Savaitgalį vykusios Europos paveldo dienos šiemet buvo skirtos reformacijai. Jų metu suorganizuotos net dvi ekskursijos. Viena Kėdainių senamestyje, kita evangelikų liuteronų bažnyčių lankymas nuo Kauno iki Klaipėdos. Be to buvo organizuojamos paskaitos apie šio judėjimo reikšmę tiek religijai, tiek ekonomikai, bei kultūrai ir švietimui. Šitie renginiai yra skirti reformacijos jubiliejui. Jie naudingi tuo, kad žmonės labiau susipažįsta, kas ta reformacija, kokios priežastys jos, kokios pasekmės. Ir sakysim, kad ir Kėdainių rajonui, ypač Kėdainių miestui, galima sakyti, kad mes to senamiesčio nebūtumėm turėję tokio gražaus. O šiaip vakar labai gerai sekėsi, buvo nuostabus oras, mes aplankėm bažnyčias liuteronų Kėdainiuose, Kaune, Jurbarke, Tauragėj, Kintuose, Rusnėje, Šilutėj. Žodžiu, įtempta buvo ekskursija, bet vardan to gero oro, nuostabios gamtos, gražių labai bažnyčių ir labai gero pranešėjo Tomo Pavilansko Kalvano. Visi buvo labai patenkinti ir labai dėkojo už žinias. O reformacija išprovokavo iš tikrųjų pati katalikų Romos bažnyčia, atsirado nepatenkintų ir, sakysim, dėka to, kad tais laikais žmonės, kurie, sakysim, buvo pirmieji reformatoriai, ar ne, Martynas Liuteris ir Mažvydas ir Kulvietis ir visi kiti, tai jie buvo labai išsilavinę, ne taip, kaip, sakysim, dabar mes turim vieną specialybę, jie buvo įvairia pusė išsilavinę ir tai tikriausiai jiems padėjo, todėl kad jie buvo ir filosofai, ir teologai, ir rašytojai ir panašiai. Tai jeigu taip jau pasakyti asmeniškai, ką sužinojau apie reformaciją, tai galėčiau pasakyti, kad esu nustebusi, kad nėra antros bangos reformacijos, nes atrodytų, kad visiškai palankios sąlygos ir visuomenė, sakysim, susidėliojimas dabartinis, sakyčiau, kad tikrai jinai reikalinga daug labiau netgi čia, negu, sakysim, tos reformacijos, kurios yra daromos naktinės reformos ir visokios kitokios valstybėje, kurios jokios naudos neduoda. Viename svarbiausių reformatų architektūros paminklų Radvilų bažnyčioje vykęs renginys Reformacijai 500 metų, istorijos ir teologijos pėdsakais Lietuvoje, paskaitą skaitė Lietuvos evangelikų reformatų sinodo kuratorius, Evangelinio Biblijos instituto dėstytojas Holger Lahainė ir Lietuvos edukologijos universiteto humanitarinio ugdymo fakulteto docentas daktaras Deimantas Karvelis. Abu lektoriai pažymėjo, jog reformacija buvo svarbi tiek visuomenės, tiek valstybės raidai. Pasirinkta tema, kuo pavojinga reformacija, ir kalbėsiu apie Luterį iš esmės, nes būtent Luteris buvo, Martynas Luteris, tas pirmas reformatorius, paskui tik prisijungė Kalvinas, Zwinglis, Bullingeris ir kiti. Ir bandysiu, nu, iš esmės ne apie istoriją kalbėti, Deimantas Karvelis tą atliks, bet apie teologijos reformacijos esmę ir apie tą asmeninį iššūkį, kurį reformacija meta mums visiems iki šiol. Cituosiu daug iš Lutero veikalų, iš mūsų Heidelbergo katekizmo. Krikščionybės esmė. Protestantai tik pabandė ir iki šiol bando atstatyti krikščionybės esmę, evangelijos esmę, tai yra Dievas išgelbsti nusidėlius. Viskas. Žmonės trokšta išgelbėjimo, galima taip pasakyti, ir aišku, Lutero tada tos 95 tezės pažadina kažką žmonėse. Pavojus lypi, pats pavojingas yra pats Dievas, kuris per savo žodį atinasi prie mūsų ir mūsų širdį keičia. Tame lypi tas pavojus reformacijos arba evangelijos. Vienas skirtumas yra, kad Lietuva laimėjo galų gale kontrareformaciją ir mes esam šiandien šitam puikiam pastate iš 17 amžiaus, bet deja reformatų parapija yra labai maža čia Kėdainiuose ir mes čia iš vis Lietuvoje turim 10 reformatų parapijų ir 1% protestantų. Čia yra rimtas skirtumas Lietuvoje, Lenkijoje reformacija tam tikrą prasme politiškai, istoriškai pralaimėjo, kontrareformacija laimėjo ir čia aišku Vokietijoje daug kur Šveicarijoje stipresnė protestantų situacija, bet dėl religijos laisvės mes galim puikiausiai veikti čia Lietuvoje. Aišku, kitaip negu 17-18 amžiuje evangelikų tikėjimas yra neslupinamas, dabar mes galim viską daryti, visur viską skelbti, tai to apie daug skūsis čia nereikia. Reformacija, kuri atėjo iš pradžių per
smulkių ir vidutinių bajorų vaikus, kurie studijavo Europos universitetuose. Ir būtent jie per šitą sąjūdį pradėjo nešti labai daug modernizacinių naujovių, europietiškų modernizacinių naujovių, kurios keitė ne tik tai individą, keitė visuomenę ir netgi buvo užsimoję keisti valstybę. Pagrindinis principas, pavyzdžiui, tai yra bažnyčios atskirimas nuo valstybės. Tai yra visiškai kitoks požiūris į bažnytinio turto panaudojimą. Santykis tarp dvasininko ir bendruomenės. Naujos švietimo sistemos kūrimas, leidžiant kiekvienai konfesijai dalyvauti švietimo sistemos kūrime. Išskirtinis prioritetas visuomenės alfabetizacijai, raštingumui ir mokslingumui. Reformacija Europą atneša sampratą, kad tik tais mokslingas žmogus ir reiškia, mokymosi vertybė yra viena iš sąlygų iš tikrųjų tapti geru krikščionimi. Na ir jau nekalbant apie mano manimų patį svarbiausią reformacijos vaisių atneštą Lietuvai, tai be abejo grandis, kuri jungia Dievą ir žmogų, tai yra švento rašto atėjimas į visuomenę, tiek kalbant apie jo vertimą į lietuvių kalbą, tiek kalbant apie jo platinimą tokiu būdu, kad kiekvienam krikščioniui būtų šita knyga prieinama. Faktiškai drįšiau tvirtinti, kad nors Lietuva krikščioniška buvo katalikiška nuo 14 amžiaus pabaigos, bet pagrindinis jos elementas šventasis raštas Lietuvai buvo duotas tik tais dėka reformacijos. Skinderiškio parke neįgaliųjų organizacijos nariai ir svečiai iš kitų rajonų šventinę nuotaiką ir programą užbaigė Kėdainių rajono savivaldybės finansuotą projektą Būkime kartu. Projekto iniciatorė amatų būrelio vadovė Regina Rylienė minėjo, jog tai ne tik įvairias kūrybinės veiklas bei bendradarbiavimas skatinantis projektas, bet jo metu įsigyta ir labai reikalinga palapinė, kurios dėka neįgalieji galės organizuoti renginius gamtoje bet kokiu oru. Projektas yra finansuojamas Kėdainių rajono savivaldybės kultūros skyriaus. Susibūrkime ir kurkime kartu. Šiandien yra baigiamasis akcentas mūsų, baigiamasis koncertas ir baigiamosios parodos. Būkime kartu. Mūsų projektas buvo, kadangi važiuojame įvairias parodas, į koncertus ir mums reikėjo būtinai įsigyti palapinę. O tai tam, kad važiuot kažkur, tai turėti tą savo inventorių. O taip, tai kad su žmonėm pabendraut, pabūti visiems kartu, tai vienas iš tokių pagrindinių. Tai juk negalėjai, kiek jie gali išvažiuot. Tai šio projekto dėka mes išvažiavome į Ukmergę, su ukmergiškiais labai gražiai pabendravome, pasidžiaugėm tą visą dieną. Mums ponia Zita Kivilkienė, pirmininkė, aprodė visai Ukmergę. Pabuvojome Ukmergės dienose, o va tokio neformalioje aplinkoje, kaip ne kultūros namuose, kaip aš sakau. Toksai artimesnis bendravimas mūsų gal kiek. Mes norim laužą užsikurti, pašokti prie laužo. Tokia mūsų idėja šiandien dienos. To, kad visos teigiamos emocijos būtų, kad mes visi šiltai pabendrautumėm, o ne uždaroj patalpoj, užsidarė vienis tarpusavyje tik tai. Kėdainių rajono neįgaliųjų draugijos pirmininkas Rimantas Dubosas džiaugiasi, jog draugijos veikla tampa vis aktyvesnė. Žmonės noriai dalyvauja tiek kultūriniuose, tiek sportiniuose renginiuose. Lankosi pas kaimynus ir pasisėmė ne tik idėjų, bet ir gerų įspūdžių. Dirbame pagal 5 projektus, ieškomės lėšų, ieškomės rėmėjų ir bandom padaryti, užimtumą organizuoti visokeriopą. Taip vadinama integracija neįgaliųjų į bendruomenę, į visuomenę. Toliau sporto veiklos yra projektas, sveikatingumo projektas. Turim kultūros, rašom projektus. Kur manoma gal kažkokį paremimą, kažkur kažką padaryti. Vienu žodžiu, ir tie visi, sakykime, tos lėšos visos nueina ne algom kažkokiam neką, bet būtent renginių žmonėm, organizacijai nueina. Dabar šiandieną susirinko čia dabar, suprantant, 7 rajonai. Yra Jonava, yra Raseiniai, yra Kaunas, Kauno rajonas, Panevėžio rajonas, Jurbarkas. Kiekvieno rajono organizacijos, kurios atvažiavo, jos atsivežė savo darbelius, tai ir auksarankiai visi, truputį vieni kitiems porlis, ką jie turi. Va, ir, sakykime, menės programas, pas mūsų artėja Vilties paukštė, yra tradicinis kasmetinis respublikinis renginys, kur visi rajonai dalyvauja įvairiuose pagal zoną suskirstyta,
Reiškia, šitos kaip ir repeticija truputėlė, nu, tai dainų toks kaip ir festivalis būna. Nu, tai kolektyvą tai mes turim savo vieną gają, reiškia, kuris dalyvaus, bet čia atvažiavę yra kolektyvai iš 5 rajonų šiuo metu. Turėjo būti 7, bet ten dėl įvairių priežasčių kiti netvyko. Va, nu tai manau, kad bus gražu. Vieni kitus pasižiūrėti, turbūt ir laužo draugystės galima bus užkurt vėliau, pasirodyt, ką mes darom. Čia be tokių didelių intencijų, be niekur nieko, bet yra rugsėjas. Vasara pasibaigė, artėja ruduo, pakol dar galima. Čia turėjo būti toks kaip ir bobų vasarai skirtas, nors oras ne visai bobų vasara šiandieną, bet sakykim, kad taip. Tai tiesiog bobiška vasara. Pabaigti reikėtų šios metus grinam ore, o toliau renginiai jau visi bus uždaro erdvėje. Svečiai iš Kauno miesto neįgaliųjų draugijos kėdainiečiams pristatė ne tik kruopščius ir išradingus savo rankdarbius, bet ir pasidžiaugė daugybę koncertų surengiančių savo moterų vokalinių ansamblių Atgaiva, kuriam vadovauja profesionalė Dalia Liutkienė. Taigi šventės Kinderiškėje buvo smagi ir naudinga. Pas mus yra virš 1000 narių. Didžiausia šventė yra sporto žaidynės Lietuvos, jos organizuojamos sporto haliai ir dabar atvyks 21 dieną rugsėjo. Tai vat irgi, kas nežinot, kas kaip, tai prašom dar kreiptis, važiuoti, sportuoti. Yra rankdarbių būrelis, yra filosofas, baseinus lankome. Nu, pas mus, žinokit, veikla vyksta tikrai draugijoje. Mes norėjom pristatyti savo rankdarbius, moteris labai stengiasi, labai dirba gražiai ir norėjom parodyti va šitoj šventėje. Ir karoliukai, ir dekupažas, ir iš Vilnos, ir bonkas labai gražiai galit va pasižiūrėti, jeigu norit yra pamatyti. Nu mes, kaip sakyti, plataus profilio ir, kaip sakyti, stengiamės, norim kažkur dalyvauti ir bendraujam su visais vat, rajonais ir miestais, kur kas kviečia, visą laiką į parodėlės važiuojame, viską. Šiandien Kėdainių arenoje suorganizuotoje spaudos konferencijoje krepšinio klubos Nevėžis direktorė Ingrida Marijošienė, vyriausiasis treneris Ramūnas Cvirka ir jo asistentas Paulius Juodis pristatė visiškai sukomplektuotą naujam sezonui Nevėžio komandą. Aptarė sezono metu vyksiančius projektus ir atskleidė, kokios priežastys lėmė, jog būtent Nevėžis apsisprendė dalyvauti FIBA Europos krepšinio taurės turnyre, kurio kvalifikacinio etapo pirmosios rungtynės įvyks jau rytoj, rugsėjo 20 dieną, trečiadienį, 20:30. O pirmasis varžovas – Bulgarijos bronzos medalininkai – Rilski sportist krepšininkai. Klubas norėjo dalyvauti Europos taurėje, nes visie klubo vardas, kaip ir dar klubas nėra dalyvavęs Europos taurėje, reprezentuoti savo vardą. Kažkiek tai Europai, nors nėra ten pati stipriausia lyga, bet visgi tai Europos lyga, kad ir FIBA lyga ir... Tikimės gero žaidimo. Pirmiausia, nuo gero žaidimo reikia rytoj pradėti. Nuo stabilaus žaidimo tas rezultatas ateis. Varžovas nėra iš silpniausių, gal gali taip atrodyti, kad Bulgarijos komanda, Reiski komanda, kuri praeitais metais bronzos medalius Bulgarijoje iškovojo. Ne pirmus metus žaidžia tauriai. Europos turi patirtį, praeitais metais buvo į pogrupį papolę, netgi. Komplektuojama pagal Europos taurę matęs, nes turi užsieniečius neblogus, turi aiškius lyderius bulgarus. Ir viena problema, kad neturim daug informacijos apie, kaip jie žaidė šiais metais, turim tik pavardes. Pagal pavardes galima spręsti, kad komanda tikrai yra subalansuota, yra gera komanda. Bus matyti, kaip pavyks žaisti, tada bus aišku, ar atitinkame tą lygį. Tos Europos taurės, LKL, kad pakovo dėl aukštesnių vietų komanda, kaip ir pavyko susikomplektuoti, maždaug pagal visas pozicijas turim. Paskutintas prisijungė ukrainietis centras, Vladislavas Kariniukas, aišku, pavėluotai, bet buvo reikalingas žmogus aukštas, nes trūko jėgos po krepšių. Žaidėjai Malcolmas Grantas amerikietis, horvatas Mauro Jasičius ir lietuvis Rytis Juknevičius. Kitas turim antroj pozicijoje Kėdainietį Justą Tamulį, turim Džeimsą Vudvardą, trečiose pozicijose Latvijos Stumbris,
ketvirtoj turim Lichodėjų, turim Maldūną tarp penktos, ketvirtos, turim Volkų, liko Bertašius Antanas ir trečioj pozicijoje Mindaugas Matulis. Lietuvos krepšinio lygos sezonas kėdainiečiams prasidės jau šį sekmadienį, išvykoje su Klaipėdos Neptūnu. Nevėžio vyriausiasis treneris Ramūnas Cvirka pažymėjo, jog šioje lygoje kėdainiečiams taip pat bus nelengva, nes toli gražu neprilygstame lyderių biudžetams ir negalime įsigyti pačių geriausių žaidėjų. Tačiau Kėdainių komandoje šiemet daug jaunų perspektyvių sportininkų. Yra ir solidžią patirtį turinčių žvaigždžių. Tad nuotaiko optimistinė. Tik reikia pačių kėdainiečių palaikymo ir dėmesio. Tikslai patekti play-offus, kaip ir kiekvieną sezoną, kur kažkiek tai vis trūksta. Tikiuosi, gal šį sezoną pavyks. Sunku sakyti, nes sezonas ilgas priklauso ne tik nuo trenerių, ne tik nuo žaidėjų, bet ir nuo klubo galimybių ir nuo klubo organizacijos, aplinkiniai faktoriai, traumos, viskas tai lemia. Šeimyninės žaidėjų netgi aplinkybės, kai visas smulkmenas susideda į vieną vietą, jeigu viskas tvarkoja, visas grandis dirba, tada galima ir laukti gero rezultato. Šiai dienai liktai susirinko maždaug tą, ką norėjom, kad būtų kiekvienoje pozicijoje po du žaidėjus, kad jie galėtų kai kurie ir per dvi pozicijas sužaisti. Aišku, ir vertinimas yra žaidėjo pagal finansinės galimybės klubo. Nebuvo ten nei damokėta, nei permokėta niekam, kaip sakau, maždaug panašiai tą pusę. Namuose kokios galimybės? Galimybės nori tai bus matyti, jeigu turim problemėlę vakar iškilo, nes mūsų pirmas numeris Grantas gavo traumą, neaiškiai, kiek jinai ar vieną dienę ir daugiau jam laiko turės, tikiuosi, kad galės žaisti rytoj. Nu, šiaip, jeigu mes parodysim, ką mokam, aišku, to laiko pasiruošimui, kaip visada trūksta, bet nors parodysim tą, ką mokam 100%, manau, kad rezultatas teigiamas turėtų būti. Tai aišku, žinoma, visą laiką maloniau žaisti ir pilnoje salėje, ir mum, ir priešininkui maloniau, ir, kaip sako, žiūrovai, šeštas žaidėjas. Netyli tribūnose palaikymas būna nuoširdus, yra labai svarbus dalykas. Tik kad aš niekada nebūčiau šalta aukšta siena, kad būčiau duris. Tegul aš niekad neužsidarysiu prieš ateinantį sūnų palaidūną. Šie įsimintini tėvo Stanislovo žodžiai skambėjo giesmėje, kuriai muziką sukūrė, bei šią ir kitas giesmes Paberžės bažnytėlėje atliko šiuo metu Vokietijoje gyvenantį muzikę Kristina Kuzmickaitė. Įspūdingai švelnus ir jautrus koncertas buvo skirtas kunigo Algirdo Mykolo Dobrovolskio 99-osioms gimimo metinėms. Ir neatsitiktinai Paberžė vėl sukvietė visus tėvo Stanislovo meilės paliestus žmonės. Šiandien suorganizavom tėvo Stanislovo 99-osioms gimimo metinėms renginį. Tiesiog be jokių išskirtinių lėšų. Vienintelės mūsų lėštos buvo tai visus skirtas laikas, idėjos ir daugiau nieko. Visi žmonės, kurie atvyko, kaip matot, pilna bažnytėlė, visi žmonės atvyko patys savo automobiliais, jokie specialūs autobusai nevežė, žodžiu, kiekvienas žmogus atvyko būtent į tą renginį pabūti tėvo Stanislovo atminimo, prisiminti tiesiog jį. Tada gerai apmastėm, kad ko mums trūksta dažniausiai Paberžė renginiuose, tai yra bendrų giesmių, bendrų maldų, kurias vaikystėje, mokykloje, su tėveliais, su seneliais giedojom ir galbūt primiršome. Būtent ir programa buvo tokia sudėliota. Ne tik, kad garsus kūriniai kaip Bacho, bet ir populiarios giesmės, įvairiausias, kurias pridėjom priedė, tokios kaip Būk pagarbintas gamtos kūrėjų arba Marija skaičiausia Marija, taip pat buvo sukurta porą kūrinių tėvo Stanislovo žodžiais. Kristina Kuzminskaitė, viešnė iš Vokietijos, parašė melodiją ir šie kūriniai bus atlikti būtent koncerto metu. Nu, jisai vienas iš visų žymiausias ir švenčiausias, turiu pasakyti. Ir labai visiems norėjau padėti, visiems. Nesvarbu, kokios tautybės.
Ar tu ten tos tautybės, ar kitos tautybės, bet jis buvo labai žymus ir tik prisiminti jį. Jūs pats ar mišiuose lankydavosi, ar taip kažkaip? Taip, būdavo, kad atvažiuodavom, mes nors ir toli gyveno, nu čia, iš akių. Bet atvažiuodavom, labai jis tuos pamokslus sakydavo įdomiai. Ir įdomu būdavo klausyti, daug žmonių rinkdavosi. Nu, daug išlieko, bet reikia gyventi daurai ir tik daurai, be jokių sukčiavimų. Tai Lietuva eis pirmin. O kada sukčiaujama, tada viskas eina niekais. Geriausiai tėvą Stanislovą pažinojusi Regina Galvanauskienė prisiminė, jog Paberžėje daugiau nei 30 metų tarnavęs vienuolis gyvenimiška išmintimi, tikėjimu ir paguoda sutvirtindavo visus jį besikreipiančius žmones. Tad ir dabar jie atvyksta ne tik pagerbti kunigo kapo, bet ir pasisemti stiprybės savotišką aurą turinčioje Paberžėje. Žmogus buvo labai dvasingas, ne pasirodymui ką nors darė, o darė iš visos širdies, iš širdies gilumos darė, jeigu darė. Visoj Paberžiai, visose sienose, visam bendravime su žmonėmis būdavo natūralumas, paprastumas, nuoširdumas, pagarba kitam žmogui. Žinoma, traukia tos sienos, traukia visa aplinka, traukia palikta jo gera energija. Ir kiekvienas išlipęs čia iš mašinos sako, kas čia yra. Čia ne taip, kaip visur. Kas čia yra? Sakau, daryta su meilė. Kiekvienas kampelis jo rankomis sudėliota su didžiausia meilė. Ir tai už tai yra paskleista, per šitą meilę yra paskleista gera energija, kuri plinta į žmonių širdis. Ar daug žmonių atvažiuoja dabar, kai jo nebėra čia? Aplanko ir jūs, va, ir parapė? Aplanko daug žmonių, vos spėjame suktis, tiesą pasakius. Muziejaus darbuotojos ištisai esame kinkytos kartais ir iki vėlumos nakties ir labai džiaugiamės, nes tėvelio paskutinis prašymas buvo pasistengti, kad čia nebūtų tik sausas muziejus su daiktais, kad būtų žmonių traukos centras. Vakar buvo iš akių didelė, atsiprašau, iš Mažeikių, buvo didelė ekskursija ir tiek visi susižavėję, daug žmonių buvo. Ir dėkoja ir džiaugiasi visu tuo, kas čia yra. Ir mes labai nuoširdžiai papasakojam, žmonės net bučiuoja išvažiuodami ašaros akyse ir negali atsistebėti šitą asmenybę, kuri buvo, kuri yra čia. Ir mes tuo džiaugiamės. Lietingas ruduo tikras iššūkis ne tik žemdirbiams, bet ir priemiestyje gyvenantiems Janušavos kvartalo žmonėms. Mat dėl gausaus lietaus pažliugo žvirkeliai, taip pat vanduo semia ir kiemus ar net rūsius. Kėdainių miesto seniūnas Valentinas Tamulis tikino, jog šiems gyventojams bus suteikta pagalba. O ir svarbiausios duobės mieste dar bus asfaltuojamos. Taip pat ir daugiabučių namų kiemai bus tvarkomi, orams pasitaisius. Tačiau seniūnas pažymėjo, kad mieste jau veikia visos naujai sumontuotos greičio matavimo kameros. Tad vairuotojai ir pėstieji atidžiau turėtų laikytis kelių eismo taisyklių. Kadangi ir vasara buvo lietinga, ir ruduo lietingas, tai vat paskutiniu metu iš tikrųjų gauname daug gyventojų nusiskundimų, ypatingai dėl kelių būklės. Prašo, aišku, gyventojai, kad juos greit deriuoti, kadangi iš tikrųjų keliai šiandieną yra dobėti, bet jos tose dobėse yra vandens, todėl kad praktiškai kiekvieną dieną lyja ir nuo greideriavimų darbų, netgi kelininkai iš tikrųjų regioniniuose keliuose tokių darbų netlieka. Tai ir mes seniūnija dėja nieko šiuo metu negalime pagelbėti, nes jeigu ir greideriuotume, tai padarytume dar blogiau, todėl kad išjudintume, tokia tiurla tiksliau būtų ant žvirkelių ir būtų dar sunkiau su mašinom pravažiuoti. Tuo pačiu niekaip negalime mieste pradėti ir daugiabučių kiemuose asfalto duobių remontą, todėl kad visur duobės šiandien dienai stovi pilnos vandens. Taip pat gauname dėl to nusiskundimus iš gyventojų ir nors kai kuriuose vietose bandome išspręsti, užpildami tas duobės smulkintų asfaltų, tačiau tai yra ant tiek laikinas tas dalykas, kad už kelių dienų viskas jau būna ištaškyta. Na, tikimės liktai sinoptikai prognozuoja kitai savaitei geresnius tos orus ir kelininkai, aišku, jie ir jau, jie ir patys laukia, jie žino, kad tos darbos jau turi
turėjau jau seniai pradėti daryti, bet dėl oro sąlygos vat, tų darbų taip pat neleido vykdyti. Iš kitos pusės gaunam išgyventi nusiskundimus, kad daug kur semia paprasčiausiai gatves, kai rūsius semia, todėl kad visur pilna vandens, kad paimkime ir Janušavos gatvės gale, kur semia viskas, tai pasižiūrėjus melioracijos griovį, pilnas melioracijos griovys ir neina netgi patikrinti, ar drenažas šiuo metu veikia, todėl kad nu, vandens ant tiek pritvinkusi žemė, kad nu, situacija yra va tokia, kad nu, problemų aibės iš tikrųjų yra iš tokia. Dar ką aš galėčiau pasakyti, galbūt ką nors geresnio, tai kad genėjimo darbus galime, kas liečia vat, želdynų tvarkymo darbus, galime mieste vykdyti, bet taip pat gaudome geresnį orą, nes kai lietus lyja, vėl genėti negalime, o kai po lietaus gaunasi medžiai šlapi, vėl nu, žmonės nevarome, kaip pasakyti. Tai vat, bandome geresnių metu tuos darbus daryti, bet ir šiandien galiu pasakyti, oro sąlygos leido, tai kadangi mieste veikia jau visos kameros, visos 11 pagal naują projektą, kiek yra įrengta, tai keliose vietose prie Giraitės prekyvietės ir centre prie Maksimos medžio šakos trukdė šiek tiek vaizdą stebėti geriau, tai at, šiandien dienai tos genėjimus irgi. O šiaip, kas liečia kamerą, galiu pasakyti ir turbūt paprašyti vis dėl to, kad jau žinotų, kad Basanavičiaus gatvėje veikia greičio matuoklis, o taip pat yra ir fiksuojamas raudono šviesoforo ženklo pažeidimas, kuris yra automatiškai fiksuojamas, taip pat ir greičio viršimas yra automatiškai fiksuojamas, taip kad esu priskaitęs viešoje erdvėje, kad galbūt be reikalo Basanavičiaus gatvėje čia jų pristatyta, kam čia juos reikia pristatyti, tačiau kadangi pats matau, ką mūsų vaizdo stebėtojai užfiksuoja ir galiu pasakyti tikrai, kad Basanavičiaus gatvė tikrai yra vairuotojų, nedrausmingų, kurie važinėja akivaizdžiai viršydami greitį ir jau pradėjus veikti greičių matuoklių, tai yra akivaizdu, kad jau yra tokių užfiksuota, taip pat užfiksuoja nemažai vairuotojų pažeidinėjančių raudoną šviesoforo signalą, taip kad galiu tikrai patvirtinti, kad šitas greičio matuoklis ir raudono šviesoforo signalo fiksavimas Basanavičiaus gatvėje yra įrengtas nebereikalo. Ir aš manau, kad jisai drausmins vairuotojus, o to pačiu nu, saugesnis taps galbūt ir miestas, pėsčiųjų ir kitų eismų dalyvių atžvilgių. Dar galiu pasakyti, kad šiemet planuojame tarp Basanavičiaus, nu, kur prie Basanavičiaus šimtinio namo yra redutininkų rampa, kadangi ten iš tikrųjų nieko nėra tam kvartale, tai ten daugiau Mindaugo gatvės namai, vat Basanavičiaus šimtinis, 98, 96, nėra vaikams ten žaidimo aikštelės, o vaikų iš tikrųjų tuose daugiabučiuose namuose yra nemažai, tai šiemet vat, jau užvedėme pirkimo procedūras ir šiemet tikimės pastatyti trečią vaikų žaidimo aikštelį, nes kaip ir buvo planuoti pinigai šiemet, kad trys vaikų žaidimo aikštelės, tai vat, priminsiu, kad vieną Babėnuose įsirinkė. Vieną spalio pirmom dienom turėtų, kadangi jau Ukrainoje yra užkrauta įranga, kuri mums reikalinga, tai šitos gatvės prie 91 namo įsirengs, kadangi toj pusėj šitos gatvės 87, 89, 91, tenai 99, 101, šitų namų vaikai taip pat neturi jokios žaidimo aikštelės, tai vat jiem neužilgų taip pat jie galės džiaugtis įrengtą aikštelę. Aplinkos ministerijoje vykusiame savivaldybių vadovų pasitarime buvo aptarta daugiabučių namų renovacija. Teko būti aplinkos ministerijai, kur buvo pristatyta 18 metų planai. Džiugina tai, kad pačios sąlygos bus jau turbūt pakankamai greitai, bent jau žada, kad rugsėjo 28 bus kvietimas teikti paraiškas namų renovacijai. Šiek tiek keičiasi tvarka gyventojams. Tikrai bus palengvintas procesas, kadangi minkštoji dalis, tai yra projektavimas, administravimas, techninė priežiūra bus finansuojama 100%, tai planuojama. Taip pat atskirai bus 10% skiriama, jeigu yra atskirai įrenginėjami šiluminiai mazgai, būtent tų mazgų renovacijai. Kitai daliai finansuojama yra 30%. Yra atsisakom kvotų rajono, reiškia 18 metams planuojama renovuoti 500 daugiabučių namų Lietuvoje ir pagal nustatytus kriterijus jie bus sustatyti vieną, šitai bus išreitinguoti, kad jie duoda geresnę
šiluminę ekonomiją, tie projektai ir bus ir finansuojami. Dar viena naujovė, kas tikrai svarbu yra, tai kad jau teikiant paraišką turės būti gyventojų pritarimai. Nes anksčiau būdavo pirmo patvirtinama paraiška ir tada tik tai jau derinamas su gyventojais. Čia dabar jau reikalaus ministerija, kad iš anksto jau teikiant paraišką, jau gyventojų pritarimas būtų. Siūloma renovuoti ne tik pavienius namus, bet ir gyvenamuosius kvartalus. Ne vien tik daugiabučius, bet ir viešuosius pastatus, infrastruktūros objektus, sutvarkant gyvenamąją aplinką. Vienas iš numatomų kriterijų pagrindinių – tai kvartalinė renovacija. Tai yra, jeigu ne pavienis pastatas, jeigu to kvartalo keli pastatai susitarė renovuotis ir pateikia kaip po vieną paraišką, tai tada jie automatiškai eina prioriteto tvarka į priekį. Yra skatinama, kad gyventojai ne patys pavieni, bet iš tikrųjų tiesiog kvartalais yra renovuotos savo namus. Šita programa yra būtent šiluminės energijos taupimo programa. Ne? Tai yra renovuojami patys namai, šiluminiai mazgai, na, tiek, kiek gyventojai pasidaro projektą. Čia tik tai yra malonu tai, kad tai susišaukia ir su, tarkim, mūsų savivaldybės planais, kadangi pas mus yra planuojama iš Europos fondų daryti projektą būtent infrastruktūros, tai yra privažiavimo, aikštelių renovacija. Tai jeigu gyventojai bandytų kvartalais renovuotis namus, tai be jokios abejonės per kitą programą būtent prioritetas būtų tam kvartalui, tiem namams sutvarkyti ir infrastruktūrą. Šį mėnesį aplinkos ministerija paskelbs kvietimą naujiems renovacijos projektams įgyvendinti. Eilės laukia ir du daugiabučiai Kėdainiuose. Bendrijos jau paruošia projektus. Dar vienas dalykas džiugina, kad tai, kad iki yra susitaupę matyti pinigų ministerijoje, planuojama tai, kad iki lapkričio pirmos bus dar vienas kvietimas šiems metams, keletai namų, kurie turi investicinius techninius projektus, dar šiais metais pradėti procedūras. Kėdainių rajone renovuota 25 daugiabučiai, tačiau likusieji įstatyti jau daugiau nei prieš 30 metų ir jie taip pat turėtų būti renovuoti.